Rūtas Oginskaitės knygos apie Arūną Žebriūną, premjera Žebriūnas nutilėjimai ir paradoksai. Bet pirmiausia, prieš visus klausimus, kvotimus, aš noriu suteikti žodį pačiai autoriai. Aš paprašiau žodžio dėl to, kad man reikia trumpą istoriją papasakoti. Kiekviena knyga yra kaprizas. Ir visa laimė, kad aš sutinku leidiklą, kuri tą kaprizą sutinka paversti realybę. Ir kiekviena knyga yra nedrasa ir reikia būtinai, kad kas nors va taip paskatintų, atneštų ant delno. Ir ta žmogus yra Giedrė Kaukaitė ir aš esu labai dėkinga už tai, būtent už tą padrasinimą. Toliau, kai rašai, yra tokia vienatvė, kad būtina su kažkuo kalbėtis, kažkuo pasitikėti ir tai šį kartą buvo Vaidas Jauniškis, knygos redaktorius. Ir dėl to aš esu absoliučiai raminta, tai yra pirmas skaitytojas, pirmas vertintojas. Aš labai dėkinga visiems, kurie su manim kalbėjo ir pasakojo apie Žebriūną. Labai dėkinga šeimai išpurčiusiai visą savo archyvą ir visą savo atmintį. Ir visiems, kurie dirbo su Žebriūnu, ir jo aktoriams, ir jo bendradarbiams, ir jo mokiniams. Aš sužinojau labai tiksliai, labai sudėtingą Žebriūno charakterį. Dar knyga nebuvo baigta. Aš jau žinojau, kokia ji bus, bet jos dar nebuvo, jos dar niekas nematė, net redaktorius. Bet jau reikėjo padaryti viršelį. Ir buvo nusiųstas vienas kadras, šitas kadras iš paskutinės atostogų dienos, Jokūbui Jacovskiui. Ir kai jis padarė viršelį ir atsintė, sakau, Jokūbai, tu visas knygos paslaptis išdavėjai. Lyg būtum skaitęs knygą, kurios dar nėra. O po to aš rinkau nuotraukas. Ir aš dėkinga visiems fotografams, jūs pamatysit ir jau matot, kokių stebuklingų nuotraukų aš surinkau. Labai ačiū jums visiems. Ir kad visa ta knyga nebūtų šiaip savo puslapiai su paveiksliukais, o grožis, kurį įdomu skaityti ir žiūrėti, aš labai dėkinga labai kantriai dizaineriai Ilonai Kukienytei, su kuria mes jau kokią ketvirtą knygą dirbam. Atsižvelgia į visus kaprizus ir labai ramiai reaguoja. Ačiū visiems, kad atėjot. Ačiū. Ir ačiū visiems, kurie domisi Žebriūnu, nes susidomėjimą Žebriūno asmenybė ir jo filmais aš jaučiu šią savaitę itin. Ačiū. Dėkui, Rūta. Dėkui ir pradedu aš tą pristatymą, kuris yra kvotimas turbūt, arba tiesiog pasitikrinimas tam tikrų faktų. Iš tiesų, skaitant šią knygą, šalia įvairių nežinomų naujienų, paslapčių, užkulisių, mane pritrenkdavo vienas dalykas, tai datos. Pavyzdžiui, cituoju, iš pokalbio su Danguolė Juodkazienė 2014 m. rugpjūčio 15 dieną. Iš pokalbio su Arūnu Žebriūnu 2010 m. lapkričio 4 dieną. Iš pokalbio su Večeslavu Ganelinu 2016 m. kovo Bat Jame Izraelyje. Tai tos datos, kada aš tiesiog taip truputėlį nustėrdavau, suprasdamas, kad knyga jau buvo pradėta rašyti prieš 10 metų. Intensyviausi metai tarsi atrodo bent jau pokalbių 2010 ir 2014-2015 maždaug taip. Kaip čia reikia tiek, nežinau, užsispyrimo apriepti tą visą visumą, kuri visuma yra išsiguldo per tos 10 metų. Per 10 metų. Tiesiog mūsų tokia situacija, mūsų knygų rašymas nėra profesija. Tam reikia išlaukti savaitgalių ir atostogų, nes mes su savo profesija, kritikų, mes gyvenam dabartyje. Mes lekiam į kiekvieną premjerą ir labai dažnai rašom. O po to grįžti iš tos dabarties į praeitį, kuri buvo 30 metais, 40, 64,
visą tai ir užima laiko. Be abejo, kad tris pirmus metus aš bendravau su Žebriūnu, kai jo nebuvo, aš bendravau su visais kitais, ką tik tai sutikdavau ir kas sutikdavo bendrauti. Ir vėlgi, atradus laiko, tarp visų dokumentų skaitimo, senų laikraščių naršymo, taip aš tiesą sakant, net buvo baisu, kad visą gyvenimą taip ir rašysiu. Ten aš paminėjau vieną datą, kuri yra 2016 metai su Viačeslavu Ganelinu ir vietovė Bat Jamas, Izraelis, man truputėlį išduoda, kad iš šitos knygos rašymą įsiterpė ir knyga apie Grigorijų Kanovičių, ar ne? Taip, taip. Kas dar įsiterpė? Ar labai daug? Tai tuo metu aš dar, kai kalbėjau su Žebriūnu, aš dar baiginėjau ruošti spaudai knygą apie verbą. Ir kalbėjausi su Bagdonu, Bagdono dar knyga išėjo. Nu, bet to aišku, visos, reiškia, visos recenzijos, visos verandos ir visa kita. Aš norėčiau kaip tik vat apie verbą paklausti, kadangi kitos knygos, Kernagis, Bagdonas, šiek tiek yra, na, tas kitas pasaulis. Turiu galvoj, ne kino studijos, kur čia tu nagrinėjai visokius užkulisius, tiesa, Kanovičius irgi ten yra, to pasaulio labai daug. Vis dėlto lyginant su knyga apie verbą nuo pradžios pasaulio ir šitą apie Žebriūną, kurią buvo sunkiau rašyti ir kodėl? Sunkiau buvo Žebriūną, nes galbūt dėl to, kad man verba visi pasakojo, o kai pasakojo, yra, nu, toks, nu, turi tokį kablį, turi kuo remtis, turi kuo tikėti, kas, nu, tiesiog tokie tikrai ramščiai. Ir visi labai noriai pasakojo. O Žebriūnas pats buvo labai sunkus bendravimui. Ir aš va dabar galvoju, kas yra? Ne tai, kad jis nenorėjo kalbėti. Jis nenorėjo lysti praeitį. Jis norėjo kurti į priekį. Jis nenorėjo pasakoti apie jokį savo filmą. Nieko prisiminti. Nė vieno, nieko. Tiesiog man buvo taip aš nusivildavau savim, kad aš taip nemoku paklausti, kad jam taip neįdomu. Kada jisai taip atsakydavo, praleisim tą pirmą žodį, o po to sako, koks tau skirtumas. Koks tau skirtumas? Ir iš viso, nenoriu kapstytis po tos brūdus čia apie gyvenimą karo metu ir apie tėvo tremtį ir taip toliau. Žodžiu, joks klausimas jam nebuvo įdomus, išskyrus apie Šablevičių. Ir apie Šablevičių, kaip jis man papasakojo, kaip savo asistentą. Apie Šablevičių, kuris yra lygiai tokio pat dydžio meistras dokumentikos, kaip Žebriūnas vaidybinio. Bet reiškia, vat, apie Šoblę kaip savo asistentą ir kaip savo jaunystės draugą. O taip, gerai, Šoblė, gerai. O visa kita. Dabar noriu paklausti kitų šio renginio dalyvių knygos, nežinau, negali pasakyti personažų, reiškia, bet iš tiesų apie tai, koks buvo šiuo atveju Arūnas Žebriūnas, aš noriu paprašyti sceną Saulių Šaltenę. Jūs... Ten yra cituojama knygoje, kad Žalakevičius kartą kreipėsi į Saulių Šaltenį, kad jis pasakytų savo nuomonę apie studijos režisierius. Šaltenis ir ėmė apibūdinti kiekvieno gabumus. O Žalakevičius koks? O Žalakevičiui trūksta dangaus, pasakė Šaltenis. Čia yra dvi nuotraukos, kuriuose jūs kažkaip tarsi bandote užimti režisieriaus vietą. Tai yra jūs priejas, tarsi režisuojate, kažką pasakojate, aiškinate Algirdui Latėnui ir Elvyrai Piškinaitėjai riešutų duonai. Kitur stovite visai greta Žebriūno, kažką nurodinėdamas. Čia norėjau tiesiog paklausti, kaip čia yra toks, ko trūko Žebriūnui, kad jūs norėjote kažką tai režisuoti. Kaip jūs jį apibūdintumėt? Ne, nu, aš turėjau laimės... aplamai gyvenime
mane teko su kokiais nors niekšais ten kraugeriais bendrauti, bet su labai įdomiais žmonėms, su kuriais va gali sielos šnekėtis. Tai teatre Nekrošius buvo, kine Žebriūnas, tai čia yra iš tikrųjų didžiulė laimė. Kas yra laimė, jeigu turi sielų bendravimas, tai yra laimė. Jeigu turi mylimą moterį, jeigu aplink tave supa žmonės, tai yra gyvenimas. Taip. Tai Žebriūnas man sakydavo, kad, nu, ne kartais, net per televiziją sakė, tu Sauliu esi apsigimęs, ten kino, tenai dramaturgas, nu, ir su Nekrošim taip kalbėdama, kad daugelis yra gerų literatų, labai puikūs literatai, reiškia, bet kinas arba teatras, kino ir teatro dramaturgija, reikia išversti literatūrą į tą kitą kalbą, į kino. Nu, tai kažkokius tokius regėjimus, matymus aš matyt turiu. Ir jis mane kartais kviesavo, net kai ne mano filmai, ten Saulio užmes kakį, ten kaip va, ir Nekrošius, ten sako, tik pažiūrėk, ir jisai man kokį nors filmą ten, va, ką nors ten pažiūrėtai. Tai buvo toks be jokių, aš nežinau, ar jis kaip šis draugas, bet ašgi nelyzdavau, kuklus žmogus, bet mes jį bendravom be jokių. Ir iš tikrųjų, savo, aš gal naudosios progą, matyt, gal niekam ir nepasakojau. Paskutinio man visam gyvenimui įstrigusio pokalbio su Sarūnu, ten jau prieš mirtį, kažkur ten Vingė kino teatrą ir mane pakvietė, ten kažkokį padėtą tenai kažkokias... Vai, kažkaip neauku ir yra sovių, kuklus ir ten visi eina, kažką šnekas. Paskui man sako, ateik Sauliu, nu, ateinu, paima man už rankas, nu, Sauliau sako. Ir aš sakau, nu taip, Žebriūnai, taip. Ir jis manęs nepaleidžia. Ir aš sėdžiu 5 minutes, matau, kad dar yra kiti žmonės, aš norėjau pakilti, sakot. Dar pabūk. Nu, lyg norėtų mane nusivęs su savinčinai ten vieną pasaulį. Bet aš nežinau, ką reiškia tas taip. Tai va tas, kaip čia, Žebriūnas yra taip. O jūs jautėte po tokių gražių vizitų pas jį, pavyzdžiui, kad jūs galėjote jį paveikti, įtakoti kažkokią tai savo... Na, ekrane žiūrėdamas kažką. Ne, nu, čia kaip susiekintis indai. Nu, jo namai, aš pamenu. Taigi jis turėjo Giedrę Kaukaitę, tokią šeimyną. Aš, ten, kaip čia sakyti, kaip pasakai, Žebriūnas, ten jo namai, tai man kas ten, man skamba ten Vila Lobos, Bahiano, kaip ten pamenu, kaip jinai taip dainavo. Tai, Žebriūnas buvo dvasios aristokratas, kas reta, ypač šiais laikais, va, ir sovietų laikais, reiškia, jis kvepėjo tokiu dar geru prieškarinės Lietuvos, va, kiti tai jau buvo tokie truputį Maskvos auklėtiniai, ten, kiti režisieriai, neminėsiu pavardžių, bet čia buvo toks laikysena, jisgi Klaipėdai, man atrodo, kiek pamenu, taip, reiškia, tenai, va, tai kažkokia biografija, kažkoks užnugaris giminės yra. Tai man jis buvo labai savas, ta prasme. Jūsų riešutų duona, ten yra vyksta, ta miestelėje viskas. Ir kartu yra kažkiek, Žebriūnas yra kažkaip su kaimu yra susiję labiau. Kaip čia šitoj vietoj mane tai nustebino, skaitant, kad jau tų miestelių faktiškai netiek daug buvo ir jūsų riešutų duona tiesiog labiau miesto tarsi akcentas buvo. Čia gal Ničius kaltas dailininkas, ne, nu, tokia natūra, man irgi tas truputį, nu, bet ar aš ginčiuosi, jie žino, jie parenka natūrą, ten pakviečia, ten pasižiūrėt, man irgi tas miesto tas... Kaip riba. Viskas, kas įdomiausia, vyksta ar moksle, ir kur ties riba, tieks mokslų riba, ties kaimo miesto. Aš irgi, mano vaikystė, aš gyvenau ties riba. Ir buvo ir pievas, ir laukai, ir kartu ir šalia pat miestas, ir kapinės, ir bažnyčia, ir kas tik nori.
Tai man miestas labiau ten turėjo būti. Taip, aš esu miesto žmogus. Ne kaimo jau rašytas. Gerai. Dėkui. Dėkui. Norėčiau pakviesti gerbiamą Vaivą Mainelytę. Mūsų kino ir labai džiaugiuosi, ir kad yra ir mano puslapis. Ačiū. Taip, tikrai čia yra jūsų puslapių nemažai. Neskaičiau dar. Vienas iš, mes žinome iš tiesų, kaip Rūta sakė, jeigu Žebriūnas būtų sukūręs ir dar daugiau filmų, vis tiek tas filmas, kuris žinomas, yra Velnio nuotaka. Tai nors kiek jūs būtumėt privaidinusi, atrodo, bet vis tiek visi žino Jurgą. Tačiau mes kalbame kartu ir pavyzdžiui apie mamą Kalio Seklio nuotykiuose, kur jūs pati režisavot. Kaip sakė Žebriūnas, patikėjo jum režisuoti jo dukrą šiek tiek. Kur buvo jums linksmiau filmuotis? Velnio nuotakoje ar seklyje? Nu, tų linksmybių, kai filmuojasi, tai netaip jau daug turbūt. Gal ekranas paskui išduoda kažkokias nuotaikas. Visko buvo ir tose gražiausiuose scenose. Velnio nuotakos, tas plaukėjimas ir velniukas, kur gaudo ir ant sparno, kur ten sukuosi. Ir baimė didžiulė buvo, nes aš bijau aukščio. O antra buvo tie žerai neišylę, žodžiu, visko buvo, bet jautėsi, kad visi kažkaip tai tokia dvasia buvo. Taip mes buvom visi susikabinę, tiesą sakant, kad kiekvieną pagaudavai, va, tarkim, scenai ir aikšteliai. Galbūt ir kitaip surepetuotum, bet va, iš partnerio, iš kažkaip... Arūnas nebuvo iš tų režisierių, kad diktatorius būtų ar žodžiu, labai tiksliai žinotų. Jo jis norėdavo kažkokio tokio ypatingo subtilumo ir netgi kažkokio tai to moteriško sekso. Jis man sakydavo, Vaiva, nusuvaidink prancūziškai. Tai aš jau žinodavau, ką tai reiškia, kad nuimt kažkokį tai tokį ir tai labai subtiliai, labai tikrai. Žodžiu, visada jis mano širdyje, todėl kad visa vasara praleista ir Velnio nuotakos ir Jurga mano biografijoje tikrai labai reikšmingas vaidmuo, po kurio labai pasipylė pasiūlymai kituose tuo metu. Kino studijose. Na, o ką čia kalbėti? Na, aišku. Jūs prabūdote kitą dieną po premjeros, kaip jau iš karto, kaip ta Holivudo žvaigždė po Jurgos premjeros Velnio nuotakos? Žinot, aš turėjau tokią baisę bėdą. Aš niekada savęs neįvertinau. Aš tik dabar matau, kad ir graži buvau, kad ir gerai vaidinau. O šiaip ta graužatis visada ir tas kažkoks tai toks nereikalingas kompleksas, kad kažką ne taip padariau, graužimas, jis nemygo, čia galvoju, tai perfilmuotų ar ką, tai padaryčiau geriau. Kažkaip tai aš nesureikšminau niekad to ypatingai, tik tai, kad jau labai toks buvo malonus tuo metu, man atrodo, su vyru Rimu Juodvalkiu statėm trobą, reikėdavo medžiagų kažkokių, tai ten medienos. Tai kai nueidavai pas ministrą, tai labai malonu buvo, kaip sutikdavo ir sakydavo. Išlydint sakydavo, o kaip gaila, kur jūs buvot anksčiau. Bet yra turbūt vienas epizodas, aš taip spėju, yra knygoje nuotrauka, kurioj Žebriūnas švesdamas savo 75-metį šoka su jumis ir jis yra priklaupęs ant kelio prieš jūs.
Kažką jisai buvo ne taip padaręs, kad per veido nuotaką, kad jis atsiprašė jūsų. Na, žinot, šitie dalykai kažkaip tai liko ten, malūne, kurio irgi jau nebėra. Ne, nieko tokio, labai jau į tokio, na, gal griežtesnį žodį pasakė, o aš tokia, žinot, jau. Mane reikėdavo visą gyvenimą girti. Tada aš galiu, kažin ką, man sparnai išaugdo. Bet jeigu tik tai mane kažkaip tai grubiau ar pabardavo, viskas, aš susigniauždavau. Ir jau tą dieną nelabai manęs išgausti iš manęs kokią emociją gerą. Ypač prancūziškai. Taip. Labai dėkui. Mes tikrai jūs gyriam labai. Dabar norėčiau pakviesti Andrių Žibiką, kad jūs paliudytumėt. Prašau, tokį dalyką. Vaiva Mainelytė sako, nemačiau, kaip Žebriūnas dirbo su kitais vaikais, nes mano scenos, kaip minėjau, būdavo tik su Jeva Lota, bet pastebėjau, kad jis bendrauja be jokių mūsų pusį. Kalbėdavo kaip su suaugusiais žmonėmis, duodavo realias užduotis. Man regis, tai vaikams ir patiko, nes jie jautėsi pilnaverčiai artistai. Kaip jūs jautėtės su tuo filmuodamės mergaitė į Raidę arba paskutinėje atostogų dienoj, su tuo, kurį, kaip jūs apibūdinote, buvo kuris piktas ir beviltiškai senas tuo metu jums? Ja. Man buvo 12 turbūt. O piktam 33. Jo, beviltiškai senas. Bet čia, man atrodo, kad čia buvo visų mūsų tokia nuomonė, ten dalyvavusiu aš, čia toks dalyvavimas. Tai man sunku pasakyti, dabar kaip jūs pasakėt, kad jisai labai aiškindavo, ką reikia padaryti, kaip reikia. Aš ir susimašiau, negaliu šito paliūdyti. Buvo labai gera jo antra režisierė Vosiliūtė Regina, jinai daugiausia bendravo su mumis. Žebriūnas, nu, aš tokį atsimenu, nedaru kitą cigaretę, sėdi, kažką galvoja, taip rankom iškelik, tai kažką žvilgsnis Griciui, o paskui kažką Vosiliūtė, ir tada Vosiliūtė mus daugiau mažiau ten kažką aiškindavo, jeigu reikėdavo. Tai jisai, gal jo, aišku, be abejo, jo įtaka buvo milžiniška, bet jisai netiesiogiai, bent jau paskutinėje atostogų dienoje, netiesiogiai veikia. O tokia atostogų diena buvo, reiškia, filmas, kaip dabar aš, kadangi paskui teko man dirbti kine, jau kaip ne kaip dalyvio, kaip gamintojų, kaip dailininkų, tai dabar suprantu, kad arba bent jau esu tokios nuomonės, kad tas filmas buvo toks leprima, toks labai, labai lengvai kūriamas, labai iš anksto jau buvo kaip ir viskas aišku, nes Nagybino tas apsakymas buvo labai aiškus, ten viskas kaip ir. Nu, jau visi, jau mes viską žinojom, tai jau ten, aišku, būdavo keista, kai ten, kai Gricius su, kai Žebriūnas su Gricium, nors jie visi buvo dėdė Jonas, dėdė Petras Lipeika garso režisierius, teta Regina, teta Viktorija, o Žebriūnas nebuvo dėdė, tai taip, reiškia, iš toliau. Bet vieną kartą tai tas mitas buvo sugriautas jo paties, būdavo tarp filmavimų pertraukos, tarp dublių, ar ten saulė, nežinau dėl ko, dėl apšvietimo, paleido muziką Lipeiką, Benny Hillo ten tokia muzikėlė, tirlipirli, tai mes pradėjom su Braknyte šokti ir staiga įsijungė Žebriūnas ir pradėjo su mumis šokti. Tai tas mitas buvo sugriautas, mes kažkaip iškart pasižiūrėjom draugiškiau į jį, supratom jo tą
tą tokį paslėptą humoro jausmą, kad jis turbūt niekad gyvenime nekvatojo, bet širdyje juokėsi pakankamai nuoširdžiai. Nu, bet po kitą dieną, man atrodo, jis vėl mus išsiuntė į muziejų ir pasibaigė draugystę. Nes būdavo, kad šiaip tai turiu pasakyti, kad tas filmas tai buvo dovana, todėl kad 3 mėnesius prabūti Kryme, puikus maistas, saulė, daug daržovių, į mokyklą nereikia, nu tai... Tai kas galėjo dar, kokia galėjo būti geresnė dovana. Tai kai mums nereikėdavo filmuoti, mes nebūdavom kadrė, kaip taip vadinosi, tai vadindavom. Tai Vasiliutė sako, nu tai kur man juos, kur man tos vaikus? Tai jis taip, nu vežtų juos, nu į muziejų, nu tai Feodosijoje, nu tai tada į Vazovską. O paskui, kai persikėlėm į Koktabėlį, tai galvom, nu, ačiū Dievui, viskas miestelis mažas, reiškia, pasibaigė muziejai, bus pležas ir saulė ir vanduo. Tai pasirodo, surado ten rusų aristokrato Maksimiliano Vološino namo muziejų. Nu, tai tada ir vėl, reiškia, muziejus. Nu, ir taip, bet šiaip aplamai tas muziejus buvo ant jūros kranto, tai buvo neblogai. Tai va, tai... Ar to privilioja taip? O vėliau jūs jį sutikdavot, kaip... Jo labiau kine. Jo, nu, kine aš jau jo nesutikau. Nes aš jau kartus, nu, toks skirtumas mūsų metus, jis, aišku, manęs ir nekvietė pas save dirbti, aš jau ten ir turbūt dar ir nepradėjau, aš jau labai vėliau pradėjau, kokiais 2000, nu, tiesa, su Puipa dar. Nu, bet tai, ta prasme, kine aš su jo nesustikau, bet sustikdavau teatre. Kadangi aš dirbau teatre, o jisai pastoviai vaikščiodavo, pradžioje operos baleto teatrą, paskui ten dirbau, paskui akademiniam, paskui, reiškia, nu, vienu žodžiu, kokiuose teatruose nedirbau, tai visuose aš jį matydavau. Ir mes pasikalbėdavom, jisai atsimindavo ir ne tik mane, ir atsimindavo ir kitus, tos vaikus atmintį turėjo labai gerą. Ir dabar aš, taip, tada aš pagalvojau, kad vis dėlto mes jam buvom svarbus, kad mes jam buvom kažkaip svarbu, nes nors tuo metu tai taip ne. O seno ir pikto įvaizdis keitėsi? Nu, ne, žinot, pirmas įspūdis yra, jisai yra, taip sakant, vyraujantis, kaip vakarų vėjai. Dėkui jau. Jo, prašom, ačiū labai visiems. Tiesa, labai aš noriu padėkoti Rūtai, be abejo, čia mano gyvenime tai irgi įvykis labai svarbus. Ačiū tau labai. Pabučiuočiau. Nesvajok. Rūta, tau paskutinė atostogų diena irgi yra svarbus filmas ir tarsi užmetit kažkokį detektyvą ir su suknelėm, kurios koks skirtumas kokios, kaip pasakė režisierius. Bet jos kartojasi tos pačios suknelės, kur tikrai, man atrodo, tu metu sugaišai iš 10 metų suknelėm tiesiog tyrimui šitą. Aš svajojau šitą paslaptį išspręst. Kodėl 3 filmuose mergaitės su tokiam pačiom taškuotam suknelėm? Bet apskritai, šis filmas, kada tu jį matei, kiek metų tau buvo? 10. Man jis niekad neatrodė vaikiškas. Vaikams. Tai man irgi neatrodo vaikiškas, nu žmogiškas. Kaip ten Žebriūnas sako, jeigu filmas apie arklius, tai ką jis arkliams? Apie vaikus, kodėl vaikams? Bet tau jau ten tas aidas, na, suaidėjo tavyje. Ir tebeaidė, absoliučiai jautriai. Aš iki šiol labai jaudinos žiūrėdama drebu kiekvieną kartą kartu su Vika. Tai čia yra vienas iš tų, na, kaip dabar sakome, trigerių, ta prasme, akstinų, kuris vienas iš pagrindinių buvo dėl... Taip, man Žebriūnas yra šitas filmas. Ne, Gražuolė, kaip paprastai dar manoma, kinematografiškai. Paskutinė atostogo diena ir kiti. Ir kiti. Kalbant apie tuos vaikus ir arklius, tai yra kam filmas ir kaip su vaikais dirba, aš noriu paprašyti Giedrės Beinoriūtės
kurie irgi dirba su vaikais, kurie ir klausinėja vaikų, ir rašo apie darbą su vaikais. Kaip tau atrodo Žebriūno darbas su jais? Kaip tau pats režisierius atrodo? Labai sunkus klausimas, nes kaip čia imtis vertinti Žebriūną, klasiką, dėstytoją ir kažkaip tai nedrįšiau turbūt. Tai man gal ir kaip ir daugeliui tie filmai su vaikais darė įspūdį, lygiai taip pat kaip ir Rūtai, ir nesvarbu, kuriais metais jie sukurti, tai aš tos filmus labai mėgau. O tiesą sakant, kai Žebriūnas buvo mano dėstytojas, aš neatsimenu, kad mes būtumėm ką nors kalbėję apie darbą su vaikais, pavyzdžiui, arba apie filmus apie vaikus. Tai tikrai tokio neatsimenu. Bet sklaidydama Rūtos knygą, ten apie tas suknelės, taškuota suknelė ir kita buvo megsta suknelė. Tai aš galvoju, kad kurdama, kai kūrėm filmą Balkonas, ir ten yra toks retro filmas, tai mes mezgėm, tiksliau radom kino studijoje kažkokią nedamegstą, dailininkė rado suknelę ir ją damezgė. Ir aš galvoju, turbūt pasąmoningai, bet tai buvo kaip ir citata. Todėl, kad atrodė, kad mergaitė iš tų laikų turi būti sumegsta suknelė, nes jinai gerai atrodo. Bet skaitydama knygą aš kažkaip suvedžiau, kad vienai par kitaip tie filmai turbūt darė įtaką. Tai filmai, kurio žiūrėjau. Bet jūs nesikalbėjot visiškai apie tą darbą su vaikais, tu tiesiog savarankiškai priėjai prie savo darbo su vaikais. Tikrai tikrai nesikalbėjom. Apie ką jūs kalbėjotės? Apie daug ką. Nu, aš irgi galvoju, kad įstrigė kažkokie tokie komentarai. Ta kino mokykla dar tik kūrėsi ir tą programą turbūt jie kartu su Šablevičium kūrė. Tai pavyzdžiui, Žebriūno dalykas, kurį aš kitų dalykų nelabai atsimenu, kaip jie vadinosi, bet jo dalykas vadinosi vaizduotės lavinimas, pavyzdžiui, dabar tokių nebebūna. Ir, sakykime, ką aš atsimenu iš užduočių, tai, pavyzdžiui, reikėdavo skaičiuoti nuo 1 iki 10 ir atgal, pavyzdžiui. Tai čia iš pirmų tokių, o paskui vėliau... Aš nežinau net ar magistratūroje, tai būdavo tokių paskaitų, kur aš ateinu, studentų nebuvo daug, bet būdavo tokių paskaitų, kur aš ateinu viena ir mes su Žebriūnu tiesiog kalbamės. Ir jis labai rimtai kalbėdavo, iš tikrųjų jisai kalbėdavo daug ko turbūt, ko aš negalėjau tuo metu ir suprasti, ir apie filosofiją, ir jisai tikrai labai rimtai vertindavo ir scenarius komentuodavo ir sakydavo pastabas, kurias aš supratau po ten kažkiek metų, ką jis norėjo pasakyti, bet buvo tikrai labai įdomu klausytis ir, nu, aišku, įstrigė kaip jaunam žmogui, ką jis tau apie tave pasakė. Pavyzdžiui, jisai kalba ir paskui sako, Giedrė, tu galėtum šitoj žvalgyboj dirbti. Nes, sako, va, tu taip sėdi, klausai, reiškia, ilgai. Tai tokių kažkokių pokštų, pajokavimų. Ir irgi galvoju, kad skaitau, varčiau knygą. Ir tikrai neatsimenu jo kaip pikto kažkokio dėdės ar ciniško. Nu, vieną atsiminiau apie tai, kaip jis nemėgo banalybių. Tai atsimenu, kad viena kursiokė, kadangi ta sistema mokymo tokia buvo tikrai pakankamai improvizuota ir nebuvo metodiška, tai viena kursiokė išreiškė kažkokį tokį priekaištą, kad kodėl mūsų nemoko niekas amato. Tai aš atsimenu, kad Žebriūnas labai supyko ir sakė, jeigu jūs norite amato, eikit į profkę mokytis, o čia mes kalbam apie meną. Bet mano tai prisiminimai labai šilti ir tokia, tikrai mūsų santykiai buvo labai draugiški. Tai, nu, tai kažkaip gerai sutarėm, sutapo charakteriai. Dėkui.
Kito mokinio noriu paprašyti, Lino Ryškaus. Prisiminimai, kaip tu patyrei tą, iš tiesų, man atrodo, irgi kalbi daugiau apie buvimą su juo, su režisierium, o ne tiesiog kažkokias konkrečias pamokas, juo labiau, kad jūs patyrėte ir tavo baigiamuosiuose darbuose ir tam tikrų nesutarimų, ar ne? Patyrėm nesutarimų, kurie vėliau išvirto į, aš labai džiaugiuosi, aš išdrįsiu tai pasakyti, kažkokią draugystę, nepaisant visokių skirtumų, tas statuso, profesinės sėkmės ir studento, ir poststudento, bet iš tiesų mes labai daug bendravom. Aš važinėjau ir po to, aš rodžiuojam savo scenarius post filmo, trumpai iš to nesutarimo, jis tiesiog, mes susiginčiam dėl paprasčiausių žvakių. Jam žvakė buvo labai smagus simbolis, aš tuo metu negalėjau pernešti jokių žvakių ir jis sako, čia reikia paminkštinti tą sceną, kažką tai reikia žvakės, nors pafilmuok permušimui. Nu, ir mes ten ir dėl to, dar buvo dėl kitko ir jis buvo žmogus nuoširdus ir uždraudė, visiems pasakė, kad nepraleis jisai tos scenarijus ir viskas. Ir o paskui taip išėjo, kad aš tada sakau, nu ir nereikia, tada rašiau visokius raštus ir komisijas, ir Gricius, ir Šablevičius leido filmuoti, nes ten reikėjo. Nu, žodžiu, taip mes susipykom, paskui jis atėjo į premjerą, mes atsipykom, bet čia tokia istorija, nu visiškai, jinai, kaip gyvenimas visada parodo, kad ta, kas tu galvoji, yra pyktis kažkokia nelaimė, net nu, buvo sunku, gaila su mokytoju, taip, bet išverčiai tai, kad vis tik tai pasirodo, kad didžiausia laimė, ne rusai sako, tiksliau gal žydai sako, nebėla bus čiastė, da niščiastė pamaglo, tai čia. Tai mus turbūt dar tas labiau suartino, mes bendravom ir toliau, ir aš mačiau praėjo Inesą Kurklėtytę, irgi taip pat galėtų daug, manau, papasakot, nes visos pamokos mūsų buvo pas jį namuose, jokių pamokų, ten gal viena kokia buvo paskaitos šeštose rūmose, iš tiesų grojant ūlai, dainuojant Kaukaitėj fone ir tai buvo, aš nežinau, ar kas turės ką nors panašaus. Plius amatais dėstė gerai, nepaisant to, kad jis gal tai vadino menu, ar ne, kad amatas, na, jis atskyrė kaip tais laikais, bet jis buvo, na, puikus ir dramaturgijoje, ir pastabos puikios. Iš tos perspektyvos aš paskui pasimokęs užsienį tos dramaturgijos, tikrai galiu pasakyti, kad aš ten visai drąsiai jaučiaus. Tai labai ačiū, aišku, Rūtai, čia nėra jokių, yra, man tai, man buvo didelė laimė ir dabar yra laimė, kad aš turėjau savo gyvenime tokius mokytojus kaip Marija Misiūnaitė, kur teatro ar ne režisūroje buvo, Arūnas Žebriūnas, kuris iš principo man Vilnių kaip po tokį atvėrė. Ar ne, na, kas tai yra žmogus? Na, jis, aš turiu omeny, per tą studijavimą ir meną, ar ne, turėt komisijoje Tamulevičiūtę, Šablevičių, Žebriūną. Ir jie tave priima pas save mokyti. Tai vien už tai jau gali būti dėkingas gyvenimui. Tai o dar už tai gali būti dėkingas Rūtai, kad visą tai iškėlė dabar čia taip atgaivins su ta knyga. Ir manau, kad čia yra labai fantastika. Bet tu lankeisi pas jį ir kaime važiuodavai, ar ne? Ir ten taip, jau toks yra truputėlį, sakyčiau, kai skaitai toks, na, liūdnasis epizodas jau toksai jūsų, kaip ir tu palaikėjai kartu irgi, tie aplankymai nu, buvo svarbus tas, turbūt. Ir jo, man tai buvo, tai ką tai reiškia palaikė, ar jis palaikė mane, ar aš jį palaikiau, aš taip pat negavau filmuoti, niekaip neįstengdavau parašyti scenarijus, kuris praeitų. Ir tada gal jaunystėje pykdavau, gal dėl charakterio kažkas irgi neparėjo tada, manau, kad jam irgi dėl charakterio, jis buvo žmogus. Iš jo galima pasimokinti, ką meno gal ir nelabai tu pasimokinsi, kiek jau gali paimti, kiek tai, bet padarumo ir tiesmukiškumo, kuris
mūsų ta tokia, kaip čia pasakyti, tokia demokratijos forma dabar gaunasi, kuri labai tampa prisitaikėliška. Mes visi šypsomės, bijom kažką užkliudyti ir ta tiesa dažnai praeina pro šalį ir mes jau nebežinom, kas tai yra reiškinys kažkoks, nes mes jį apimuilinam visai ir visi sėdėm tokia muilo burbulė, nes visi bijo kokią tai tiesą pasakyti. Jisai skeldavo, kaip turi būti. Ir mažai nepasirodydavo. Žiūrėdavo į televizorių ir sako, Linai, tu matai šitas žinias? Tai va pasižiūrėk, sako, viso šito žinios čia yra dramaturgija. Sako, tu stebėk, kas yra už tų žinių, kas veikia šito žmonės. Pažiūrėk, šitai su šito buvau sąjūdyje, su šito buvau tą. Jisai, ir aš pradėjau iš tiesų, kol aš dar žiūrėjau žinias, pradėjau žiūrėti kitaip žinias. Dramaturgija, kas ten vyksta už tų žinių. Daug ko jis išmokė, jau nekalbant apie estetiką. Apie kadro supratimą ir taip toliau. Gerai, ačiū. Paminėta buvo Inesa Kurklietytė. Ar ji norėtų, galėtų prisidėti savo prisiminimais? Nežinau, ką čia dar pasakyti iš tikrųjų, be padėkos jums, kad išleido tą knygą. Jisai buvo tikrai aristokratas ir jis mums sakydavo, gero kino aš jūsų negaliu išmokyti daryti, bet aš jums įkalsiu, kad nedarytumėt blogo kino. Aš jums tą rūtą turbūt minėjau. Tai nežinau, ar įkalė, tiesiog stengiamės jo nedaryti ir jis tikrai turėjo labai griežtas pamokas. Ir mes sutikom jį su Linu, ar ne, jo namuose, labas Linai. Kai iš tikrųjų jis buvo jau liūdnas, jis buvo labai liūdnas, nes jis buvo jau atsitraukęs ir nusivylęs ir po sąjūdžio jis buvo kažkaip patrauktas į šoną, aš kaip jūtau, pasitraukė pats, gal todėl, kad buvo aristokratas. Ir jis buvo patrauktas nuo kino kūrimo ilgą laiką, nors dar buvo pajėgus įkurti. Nežinau, dėl kokio aplinkybė ir jis teikė scenarius ar ne, bet mes jautėm tą jo liūdėsi, gilų liūdėsi. Ne, Linai. Tai šiaip ar taip jisai nebuvo jum piktas dėdė, bet griežtas mokytas. Griežtas ir labai liūdnas, ir labai liūdnas. Tame laikotarpy jis buvo labai liūdnas, nes jis labai dar norėjo kurti kiną, bet jau nebesukūrė nei vieną. O kaip dabar tie jo filmai tau žiūrisi? Jie visada žiūrisi gerai. Matai, bet... Kai aš grįžau iš Paryžiaus, aš pažiūrėjau Velnio nuotakais, man pasirodė per ilgas, per lėtas. Buvau labai arogantiška tuo metu. Bet tai muzika diktavo. Bet aišku, savaime jis yra mūsų mokytojas, ką čia bekalbėti. Ir dažnai mes su juo kalbamės, jisai džiaugdavosi mažo mūsų sėkmėm kažkokiais festivaliais. Paskambino kažkokį prizą, gavau, iškart paskambino, girdėjau per radiją. Labai palaikė, labai norėjo to bendravimo. Per mažai jam davėm, nežinau, gal Linas daugiau, bet jis mūsų laukdavo, kviesdavo. Aš irgi važiavau ir jo sodybą, ir pamokas būdavo jo namuose, paskaitos, pokalbiai. Bet mes galėjom daugiau mokiniai, bet kaip tai labai aukšta kartelė buvo su juo bendrauti. Visada sakydavo, į dieną turi parašyti bent 6 kadrus. 6, pirmus 6. Paskui, kai mes atneždavom tuos 6 kadrus, jis juos išbraukydavo, išdirbdavo ir pradėdavo 6 savo kadrus kurti dažniausiai. Bet tam ir buvo visa žaismė ir tas žaidimas, tas aristokratiškas žaidimas, jis yra mano mokytojas. Ačiū. Visada bus. Ačiū. Pagalvojau, kad jeigu čia būtų transliacija arba būtų atėjus kokia nors bulvarinės televizijos, tai galėčiau pasakyti, kad operatoriai gali savo kameras nukreipti į kamerą, kuri pralaužė sovietinių stabų ir, kaip parašyta, kūrė pirmą erotinę sceną lietuvių kine. Nors nežinau, iš tiesų, ar Vaiva Mainelytė čia neprieštarautų. Tačiau, kadangi filmuojam kitą televiziją, tai kukliai Eglės Gabrėnaitės paklausiu, jūs sakote knygoje, Žebriūno režisūra prieš filmavimą tos scenos, kelionė į rojų kalba eina, tos scenos su Algirdu Latėnu apsiribojusi frazių nuotrupomis. Na, tu ten kažkaip. Papasakokit, kaip ten kažkaip.
O Dieve, košmaras kažkoks tai. Pakartokite klausimą. Kaip ten buvo kažkaip? Ai, kaip ten buvo kažkaip? Sauliau, jūsų scenarijus buvo labai geras. Ir taip, ir ten buvo viena frazė, po meilės nakties kažkokia, aš žinojau, baigus pasvaišyti, ką liepia, tą daryk. Normalu, pareikalaus režisierius. Skambino asistentė ir sako, Eglė, rytoj bus sekso scena filmuojama. Aš galvoju, kokia čia sekso scena? Ateinam, juodas kaip debesis stovi Latėnas ir žiūri pro langą. Aš sakau, Algė, kodėl privėt, kaip tu laikais? Sako, šiandien sekso scena filmuojama. Nu, sakau, tai gerai, tvarkoj, kas čia yra? Prieina Žipriūnas prie manęs, grimuojame, sako, Eglė, klausyk, čia dabar bus filmuojama tokia sekso scena. Sako, gerai, aš supratau. Sako, dabar eisim į aikštelę, einam kartu. Gricius kažkaip toks nepatenkintas eina iš paskos. Didžiulis paviljonas, lova. Ai, ir dar kažkas prabėgo, Binkytė, jeigu atsimena, tokia buvo visada jauna, labai graži, su kasytėm. Ir jinai prieina, sako, Stani, kad nusiemiai. Ta prasme, liemenuką. Sako, nusiemiau. Nu, tai tada gerai. Lova. Užmiršau į ten Sauliaus tekstą, visą, ką jis ten rašė. Paguldė mus į tą lovą. Žibriūnas sako, klausyk, einam Jonai parūkyti. Paliko mus su Algiu dviesi. Tai gerai, kad jis metais jaunesnis, jau man ne vyras. Nu, pacanas kažkoks, ne, 3 metais jaunesnis. Ir gulim. Ateina Binkytė, tą trūbą pasiima ir šaukia. Prašom apleisti aikštelę. Dabar bus filmuojama sekso scena. Jau gėda man. Pakeliu aukštyn, ten pasislėbė 2 apšvietėjai. Dabar galvoju daryti skandalą, kažkaip nefaina. Galvoju, tegul žiūri. Tyla visiškai. Pajuokavom kažką su Latėnu, aš sakau, Algi, nekiš savo plaukuotos kojos, kažkaip nejuokinga. Ir įeina Binkytė, kaip lapė, įslenka jinai. Pripratot? Prie ko aš galvoju, apsipratot? Atėjo sunerimęs Jonas. Žebriūnas bando paaiškinti, ko čia reikia. Klausyk. Va tu taip, Algi, atsigulk ant jos ir taip plaukaisiai, va taip. Palinguok. Algis pabalusiam stovydžio prisiglaudė prie manęs. Du, širdis, aš galvoju, jam to infarktas bus. Bučiuotis reikia, neišeina, nesulipusios lūpos abiejų. Prisimenu kaip košmarą. Nieko neatsimenu, kad ten nufilmavom, 2 pertraukos buvo. Ir po to aš taip su Algiu ten atsimenu, tokie nevykėliai jau jautėmės, nelaimingi. Ir atsimenu, buvo Maskvoje festivalis ir buvo neiškarpytas šitas filmas, jis yra iškarpytas. Ir dar kažkas sakė, žinokit, mes tą medžiagą turim. Nu, labai norėčiau pasižiūrėti, ką mes ten pridarėm. Ir aš iš nevilties po viso šito sekso filmavimo man taip pasidarė, bleha, kokia baisi profesija čia yra. Ir kad aš pradėjau verkti, raudot ir girdžiu Žibriūno pasakymą Jonui, filmuok. Tai po to, kai Andžejaus Vaitos kinas buvo viskas parduodama, aš pagalvojau apie tai. Tai buvo toks. Bet aš šiandien klausiau, ką kalbama yra apie Žibriūną Arūną. Kur Klėtytė labai teisingai pasakė.
man Rūnas asocijuojasi, šitas žmogus, sutinku Rūtą, kad tai yra geriausias Jokinas, aš irgi lygiai taip pat sutinku su tavim, čia yra visas Žebriūnas. Kažkodėl aš jo neatsimenu labai linksmo, labai besijuokiančio. Ir atsimena, čia jau tai buvo daug kur pasakojama, kai Zacharovas statė kiną visą tai Miuhauzenas, davė vaidmenį Jankovskį. Ir Jankovskis sako, perskaitė scenarijų, sako, aš nežinau, nu kaip suvaidinti tą Miuhauzeną. O man kažkaip Žebriūnas vis Miuhauzenas asocijuodavosi, nežinau kodėl. Ir Zacharovas sako, žinai, aš to po poros dienų pasakysiu. Po to jis prieina prie Jankovskio, žinai, sako, aš to papasakosiu vieną istoriją. Eina žmogus per dykumą, karšta labai, vėjas pučia, ne vieno žmogaus aplinkui. Jis ilgai eina, prakaitas varva ir tolumoj mato kryžių. Jis artėja prie to kryžiaus, ta žmogelis artėja, žiūri didžiulis kryžius ir nukryžiuotas Jėzus Kristus. Jis taip prieina prie to kryžiaus, žiūri labai ilgai į jį ir klausia Jėzus Kristaus, sako, kaip tau ten? O jis atsako, nieko, tik šipsotis sunku. Tai man kažkodėl Arūnas asocijuoja su šituo. Jo visi tie nuostabiausi kinai ir ta tokia paslaptis, tokia graudulingai šviesi. Ir aš galvoju, aš tik bandau suvokti tai, apie ką Linas kalbėjo, ar ne? Kai jis gyveno ten ir žmogus taip ir, o jis dar daug galėjo padaryti, kiek jam šipsotis buvo sunku matyti. Ačiū. Aš manau, jeigu iš tiesų tokia scena būtų nufilmuota iš šono, kaip Eglė papasakojo, būtų nuostabi dar vienas praturtinusi kiną. Atiduodamas savo BMW mašiną taisyti, Rūnas Žebriūnas vadybininkui sako, jūs matėt velnio nuotaką? Tai aš režisierius. Tarė smagiai ir išdidžiai. Ir laikė pauzę, žvelgdamas į vadybininką. Čia citata iš knygos. Ir čia Rūta užsimena apie tai, kokia galėtų būti puiki ta kino scena iš šono, tai pasižiūrėjus. Visi režisuoja, Rūta atrodo šią knygą taip pat. Tai pabūkime šito kino žiūrovais. Ačiū. Ačiū visiems labai.